susirinkusiam. Šį kartą mūsų ta šventė prasidėjo gal kartas tak biškį skromnesnė negu praeitis metus. Praeitis metus turėjom 80 kelis, o dabar 55, atrodo, žmonės yra. Nu, bet tikai atvažiuos vėliau, bet vis pirmiausia, noriu visus pasveikyti, kad atvykot, kad nu, nepabijojot ir orą, ir orą, gerį norą. Pas man dabar mūsų šventė labai, labai malonu, kad svečiai atvyko. Ir iš mūsų svečių yra administracijos direktoriaus pavaduotojas Šurna, Gintaras Šurna, paskui rūpybos skyriaus vedėja Daiva Rutkevičienė ir mūsų mero pavaduotoja yra Erika Kižienė. Labai, labai ačiū, kad jūs nu, nepasididžiavot ir atvykot pas mums. Aš visus pasveikinu dalyvius, dabar gal kartais iš svečių. Duosim svečiam pasisakyti. Labą dieną, mėly susirinkusieji, iš tikrųjų daug matytų ir pažįstamų veidų susirinko ir nesakyčiau, kad labai skromniai, nes iš tikrųjų man tai jūs esat pavyzdys su savo optimizmu, su savo gerom nuotaikom, nes kol kai kas dažnai mėgs nurzgėti, kad čia kažkas tai vienaip, kitaip, negerai, tai pas jums atvažiavęs visada jaučiuosi optimistiškai ir matau jūsų veiduose šypsenas ir jūsų tą visą aktyvumą, tai iš tikrųjų jūs esat puikus pavyzdys visiems kitiem ir džiaugiuosi, kad jūs esat. O šiandien tiesiog noriu palinkėti jums svarbiausia gerą orą, nors manau, kad šiek tiek gal ir sutrukdystas lietutis, bet manau, kad jis nebus labai baisus, turit kur pasislėpti, su jūsų optimizmu, su jūsų šypsenam, tai nėra baisu ir tiesiog noriu palinkėti, kad sudalyvautume tuose šauniuose varžybose, kuriuose mes išbandėm kartu su vedėja Daiva gerų startų ir svarbiausia gerus nuotaikus visiems. O atvežim čia tokių keksiukų, bet čia gal Daiva pasakys, dėl ko mes atvežim. Tai dar kartą sveiki visi. Iš tikrųjų, pirmiausia, tai noriu pasidžiaugti, kad tradicijas tęsit. Ir dabar stovėdama galvoju kelinti jūsų tą sporto šventę, tai tikrai net nebesuskaičiuosiu, nežinau, jūs patys suskaičiavot. Iš visą organizaciją, tai nežinau kelintą, tai čia turbūt be skaičius visi pasimetė. O kitas dalykas, žinokit, turbūt ne kiek jie svarbu, bet jūsų nuotaikoj. Labai smagu visą laiką ateiti, kai sutinkat su muzika ir su šypsenom. Turbūt nei vieno nematėm susiraukusio be nuotaikos, visi su šypsenom džiaugiatės tuo buvimu kartu. Tai tos geros nuotaikos. Nu, keksiukus mes čia nekepėm, nemeluosiu iš tikrųjų, atvežėm nupirktus, bet norim, kad jūs pasivaišintumėt ir prisidėtumėm prie tos jūsų nuotaikos ir prie to pasibuvimo kartu. Tai geros šventės jums. Aš taip, kad ten gražinsi, jeigu kas gali nunešti gražinti. Prašom. Ačiū. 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 Tai dabar skaitysim černobilietį ir eisim rašyti su šitais rašyti. Būtų gerai, kad... Nežinau, ar čia reikia to mikrofono. Pataisysiu šiek tiek panutę iki mero pavaduotojo toli, bet irgi komandos narys, tarybos narė. Tai... Nieko tokio čia. Šiaip tai, iš tikrųjų, nuo Antano Matulo Seimo nario didžiausi linkėjimai. Linkėjimai sveikatos, aišku, ir nepersistengti, nepasitempti. Rungtis tokios mačiau. Kur, nu, žuvis, jeigu tas stambės, neaišku, visko gali būti. Bet šiaip tai iš tikrųjų gerų startų ir finišų. Ir kadangi teko šiek tiek prisidėti prie šventės nuo Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, tai ten labai sveikatingai prisidėjom prie košės. Sakau, reikia šiek tiek pagadinti tą vakarėlį, tai saldų vynų visiems energijai sukelt. O nuteinuoja Seimo nario tokį ženklelį. Manau, kad pataikysiu Lietuvos Ukrainos palaikymo simbolį.
Žinot, aš per tą tokį, žinot, susijaudin labai, kai kitas tik reikia pasakyti. Bet iš tikrųjų labai ačiū Erikai ir kad mum padėjo tiesiog va prie tos košės, žinokit, mes pamatysit, košė bus labai skanės, va, Su spirgai saldai. Mes susitarsavės nuo draugijos prisiminimai, kad buvo draugijos. Jure da Seimo nariui. Už tos kurčias, už tos spirgas. Vadina visiems, malonu jūs matyti didelį kiekį čia, didelį būrių. Pirmiausia, noriu padėkoti svečiams. Tiems, kurie susirinkot, kurie norėjot susirinkti, kurie išgirdot mūsų kvietimą. Ir pirmiausia, palinkėsiu geros nuotaikos, turiningo laiko praleidimą, nekovoti rungtysi, o sudalyvauti. Gerbti vieną kitą gebėjimus, gabumus ir pastebėti vieną kitą. Ir kaip ir sakė, kad netinktų šypsena iš jūsų lūpų ir iš veidų. Tad gerų startų palinkėsiu, o apie projektą. Čia jau kita kalba, čia operis viską iškinčia. O jum palinkėsiu gerai praleisti laiką. Ir gražaus oras svarbiausia, kas labiausia aktualiausia, man atrodo. Bet šiaip ir košė bus visai neblogą. Tai va, kas suvilioja, tai košė tikriausiai. Nu, dar mūsų sponsorių aludorių gira būsima. Tai paskanauti linkiu ir atsigaivinti. Tai gerą laisvalaikio praleidimą. Išklausysim, tada mes Biškelvą jum supažindinam, palinkėjam. Linkim gerų varžybų. Palinkėsim gerų startų. Taip, prieš rinkim gerų startų. Tai va čia bus toks lengvas mini golfas. Kopetėlės, pernai visi atsimena. Maišasvedis, žvejyba, ten iš anos pusės, kad siena užstotų, kad nieko nesužeistumėt ir nesumedžiotumėt, bus smiginis. O čia laisvalaikį praleisti toks žaidimėlis. Tai o tai jeigu kas daug taškų surinks, tai irgi gaus menką prizelį. Gerai, dabar visą šitą prieisit prie, bus savanori, prie savanorių prieisit, įsiregistruosit, dar kas norėsit dalyvauti rungtį, prie kurios rungties ir laimingų startų, geros sveikatos. Senoviškas.
Yeah.
Tai dabar maišome. Gerai, kad tu ger muzikas, vaizdu. Išbarščiau aš tave išvaišiau,
Nežinojau, kad tu mano turtas, tik dabar pamačiau, kad ne tu man, o aš tau sukurtas, tik dabar pamačiau, kad ne tu man, o aš tau sukurtas, niek surinkti jau tavęs negalės. Labai ačiū, kad taip draugiškai visi rungtyniavo, bendravo. Dabar norėtumėm apdovanoti. Pirmiausia, norėčiau padėkoti savo padėjėjams, savanoriams už pagalbą rungtyse. Prašom ateit savanoriai. Labai ačiū savanoriams. Taipogi norim savo draugams vilties atstovams padėkoti už dalyvavimą. Ačiū jums. O dabar pradėsim rungčių apdovanojimus. Žvejyba. Trečia vieta. Ričardas Vladička. Antra vieta. Jonas Gailiūnas. O kas gyvena arčiau savo upės, ar ko nors daugiau papratė žvejot, tai man atrodo, kad jūs didžiausi žuvis gaudytojus. Bet jis turės pagauti pačią didžiausią žuvį. Ačiū. Maišasvedis. Trečia vieta. Danutė Poškinė. Antra vieta. Ričardas Vladička. Ir pirma vieta. Arūnas Trumpis. Golfas. Trečia vieta. Zina Andrejevienė. Antra vieta. Rita Sabalienė. Ir pirma vieta. Snieguolė Vasiliorinė, atsiprašau, Snieguolė. Prašom. Sėkmės. Toliau taip. Kopėtėlis. Ketvirtą vietą užėmė Marytė Kalinauskinė. Pereinamasis prizas.
Antra vieta Ričardas Ladička. Ričardas visus prizus čia. Nugvelgs. Ir pirma vieta Arūnas Trumpis. Ryčka su Arūnu čia dalinasi prizais. Smegiris. Trečia vieta. Sonata Putnikaitė. Antra vieta. Jonas Gairiūnas. Ir pirma vieta Indrė Kalinauskaitė. Voblerings vadinasi. Ir čia tokia neįskaitinė, bet visus apdovanosime, kurie nugalėjo. Tai dvi trečiosios vietos. Violeta Remikienė. Ai, Vladislava Šurna. Ne taip spakai. Antra vieta Juozas Urbanavičius. Ir pirma vieta Marytė Gabalinė. Ramūnui Gudoniui už draugijos vardo garsinimą ir aukštus sportinius pasiekimus. Iškovotos prizinės vietas ir laimėtos medalius. Draugijos pirmininkė. Sveiki. Ačiū visiems dalyvavusiam ir už ir virėjom, ir dalyviam, ir kas padėjo viso, žinokit, moters šitai šventei pasiruošti. Man labai norėtos virėjus pasikviesti. Virėjos, ateikit čia. Jums dveitės. Nu, ką rašytumėt, kiek druskos, kiek pipirų įdėti, va, čia. Nu, mes prašymą pasirašyti. Čia nuo širdies, iš akies. Čia nuo širdies. Matot, iš meilės galit per daug pridėti. Irgi, žiūrint, ką meilė. Daug, ne. Įvertinsit. Gal jį galėsit atiduoti. Ir norėtus padėkavoti Zinai. Zina, už šapelės organizavimo. Ateikit vės kapelą. Vės kapelą ateikit. Kumbrai rajono neįgaliųjų draugija įgyvendina socialinės reabilitacijos neįgaliesiams bendruomenėje projektą. Ir tam projekte dalyvauja mūsų neįgaliųjų draugijos labai aktyvus ir draugiški veiklų dalyviai. Todėl kai kuriuos, kurie buvo patys draugiškiausi ir pasiryžę pasiaukoti ir įdėti savo indėlį, įnešti tą šventės rengimą, norėčiau kai kuriuos pasveikinti. Ir įteikti simbolinės dovanėlės kaip padėkas už organizacinius renginio sportinės šventės pasirengimą įdirbį norėčiau padėkoti Juozui Urbanavičiui.
Norėčiau padėkoti taip pat už didelį darį skrūdų. Rita Šunauskinė. Pabėgo! Organizacija labiau rūp negu namo. Sportininkė, bėgika. Į olimpiadą siūsim. Kitais metais siūsim olimpiadą. Padėkoti ir teik padėkos raštą Zinai Čepaitiniai. Ėjas ir darbo priemonių organizavimą. Ir dar vieną patiką noriu įdėti moterytei, kuriai bet kada paskambinos, čia ir dabar, kai tik jis gali visada ateiti. Jurgita Boškinė. Barbė šimtą darbę. Sustok! Taip, visos padėkos. Nu, atsiprašau, jeigu ko nepaminėjau, ačiū visiems prisidėjusiems, įdėjusiems savo indėlį, ne tik tais fizinį, materialinį, netgi mintim, jeigu buvo atkarto su mums, su ta šventė, tai visiems noriu padėkoti. Ačiū ir tikriausiai greitai bus kūšė. Tai va, ačiū visiems, kurie dalyvaujat ir gero pietų siaubas. Ačiū Laimai. Laimai norėčiau taip pat įteikti rašiklį. Jie gerai projektus rašo, sako, pas ją baigėsi rašiklis. Tai jo, kad tie projektai toliau rašytos. Dabar norėtumėm dar pakviesti. Tas moterytės, kurios prisidėjo prie maisto ruošimo čia. Ateikit. Prašom drąsiau, ateikit. Reda. Reda. Kristė. Marytė. Kristina. Norėtume palinkėti gerų skanių pietų, tos košės paragaut, kuris sakė, su meilė virta. Pažiūrėsim, kiek tos meilės įdėjo moteriškis. Nu, tariu, tas mano geras vaikstu. Kartą va, muzikas atsirado. Да.